Keliaudamas po Aukštaitijos nacionalinius parkus, nesitikėjau, kad teks susipažinti su unikaliais išradimais. Vieną iš jų teks išbandyti visai neužilgo, čia Sartų regioninio parko, lankytojų centre. Štai, mindamas šio interaktyvaus stalo pedalus, aš generuoju elektros energiją ir jau galiu pasinerti į Sartų ežero pasaulį. Šis ir kiti interaktyvūs sprendimai čia įgyvendinti ES struktūrinių fondų dėka. Sartų regioninis parkas tikrai turi kuo didžiuotis. Turime daug unikalių gamtos ir kultūros paveldo objektų. Vienas iš jų yra Bradesių ąžuolas, kuris tikrai įspūdingas savo dydžiu. Jo amžius siekia daugiau kaip 500 metų, apimtis virš 6 metrų, skersmuo 2 metrai ir neveltui jis vadinamas jaunesniuoju Stelmužės ąžuolo broliu. Šiandien mes iš tikrųjų galim moderniai ir išsamei ir įdomiai pristatyti mūsų krašte esančias gamtos ir kultūros paveldo vertybės, pasinaudodami lankytojų centro ekspozicijų sale, taip pat informaciniais stendais. Pasinaudoję ES paramą, mes sutvarkėme piliakalnius, pažintinius takus, taip pat stovyklaviečių zonas ir tvarkome nemažai gamtinių teritorijų, daugiausia tai yra pelkių buveinės, kuriuose yra gausu, vertingų ir retų tiek Lietuvos mastu, tiek ES mastu augalų rūšių. Pabuvęs čia Sartuose supratau, kad šis kraštas žymus ne tik žirgų lenktynėmis. Čia nuostabus kraštovaizdis ir gamta, kurioje galima pailsėti. Tad pajauskite ir jūs ES struktūrinių fondų teikiamą naudą apsilankę čia, Sartuose.